Sveiki visi. Aišku, kad šiandien su Andrium kalbėsime apie tai, kas ir jums labiausiai visiems rūpi ir mes daugiausia klausimų gaunam apie tą paaštrėjusią situaciją, pasaulį netgi visam sakyčiau ir aplinkui mus. Ir žodis karas mums patiems netikėtai vėl antraštėse laikraščių žiniasklaidos, ne tik Lietuvoj, bet ir turbūt visam pasaulį. Vieni plačiau mato, žiūri visą situaciją, bando įžiūrėti, bet aš nežinau, ar yra koks nors žmogus vakaruose apskritai, ar stebėtojų, kuris iš tikrųjų žinotų tiksliai, kas gali įvykti. Kai kurie sako, kad net ir pats Putinas dar nelabai žino, ką jisai čia pasumastė ir į kokią klampinę pats save galbūt netgi įsivarė. Bet aš siūlau nepamiršti, nuo ko viskas prasidėjo. Viskas prasidėjo nuo gruodžio mėnesį, nuo tokio vadinamo ultimatumo Putino, keistų reikalavimų vakaram. Ir tada prasidėjo tokia sumaištis, reikalavimai, įtampos, plus, aišku, ginkluotės didinimas. Tai ne tik žodžiai, tai yra didžiulis karinis pakilimas, pakėlė visą savo, galima sakyti, ginkluotasias pajėgas, jas permetinėje prie Ukrainos rytinių sienų, taip pat į Baltarusiją, kas pakeitė didelę dalimi ir balansą jėgų Europos vidury praktiškai. Dabar šiuo metu pagrindinis klausimas yra ir Lietuvoje diskutuojamas, ir turbūt daug kur, dėl NATO atsako ir dėl vakarų vienybės. Ar vakarai išliks vieningi? Žiniasklaida gaudo kiekvieną žinutę, gal ne iki galo paaiškindama, kur koks politikas, kokios NATO valstybės, ką pasakė, kaip pasakė. Na ir čia išryškėja Vokietijos pozicija, tokia nuo seno ateinanti pozicija dėl ginklų davimo gintis Ukrainai. Tai aš tai turiu irgi savo matymą, gal jį šiek tiek pasiliksiu antram užėjimui pokalbio, bet Andriau, tai kokioj situacijai mes dabar esam visi vat, šiuo metu, kai mes kalbam, sausio 26 ir kaip tau atrodo, kiek čia bent jau Lietuvoj turim jaudintis dėl tokio didžiulio masto galbūt įvykių, kurie gali jau ir tokiu kariniu pobūdžiu mus paliesti. Ar tau yra toks jausmas, kad čia Putinas ryštusi kažkokiem tai platesniem veiksmam? Ačiū, Rasa. Tai iš tikrųjų turbūt, na, mes visi žmonės ir skaitom laikraščių antraštės ir ne tik lietuviškų, bet ir europietiškų, ir televiziją žiūrim, ir vėl ne tik Kremliaus, bet ir vakarų, ir be abejo tų žinių yra tikrai reikšmingų ir čia negali negalvot susirūpinęs. Ir turbūt nėra tokio Mikaldos, nu, gal pats Putinas tik tai maždaug žino, ką jisai čia toliau darys. Tai to susirūpinimo tikrai yra. Aišku, visi turbūt tikimės, kad na, gal pavyks išvengti karo. Bet na, vis tiek gyvenimas yra gyvenimas. Ir vat kaip tik kovo 26-ą sausio 26, atsiprašau, peršoko labai toli. Šiandien sausio 26, nu, yra tokia ypatinga diena, nes mes čia kaip tik atžymėjom Rasos gimtadienį. Ta proga mes čia Briuselį ragavom visiškai lietuviškų cepelinų. Tai vat, Rasa, mano, ačiū jums už pasveikinimą. Tai pirmą žodį sveikinam, tikrai gerbiamą signatarę. Su eiliniu gimtadieniu, metai bėga, reikalai rimti nepabėga niekur. Tai mano klausimas toks, kaip po cepelinų žiūrint į visas grėsmės aplinkui, kaip jaučiasi signatarė? Na, kaip ir visi turbūt, ir daug ko nežinau, ir viską stebiu, ir viską žiūriu, o tie metai jie daro savo, aišku, mums patiems netrodo turbūt, kad mums jau tiek metų, gal tik tai jaunimui. Na, o ta situacija, jeigu tu jau man perduodi žodį, kaip aš vertinu situaciją aplinkui, tai, žinai, jinai iš esmės tai nėra nauja, ta, ką Putinas dabar sumastęs. Kai mudu buvom vyriausybėje tavo vadovaujamom ir kai man teko krašto apsaugos ministerijai dirbti, 2009 metais Putinas pradėjo šitą žygį prieš vakarus, karinę prasme, pradėjo žygį labai stipriai militarizuodamas visą vakarinę savo Rusijos federacijos teritorijos dalį,
padarydamas reformą, esminę reformą karinę, kuomet visa šita teritorija buvo pavadinta Vakarų apygarda ir joje sutelkė kariuomenės dalinius praktiškai galinčius veikti kaip atskira armija, kaip atskira kariuomenė, nuo kosmoso iki pat žemės. Ir čia praktiškai modernizuodamas tą Vakarų apygardą sutelkė visus moderniausias ginkluotės, skirtingai nuo kitų Rusijos dalių. Čia įėjo ir Kaliningrado labai intensyvus perginklavimas, jeigu taip galima pasakyti. Čia yra sukurtos tokios tvirtovės šitoj pusėj, ties Kolos pusėsaliu, ties Kaliningradu ir iki brandolinio ginklo beje. Tai jis tada pradėjo šitą įtampą ir aš pamenu gerai savo paskutinį pokalbį Pentagone, kada dar kaip ministrė lankiausi jų gynybos, Amerikos gynybos ministerijoje ir kalbėjausi su politikais ir su pareigūnais. Ir mes tada svarstėm, kodėl Putinas tai daro, kodėl jisai telkia tiek lėšų skiria ir tie kariuomenės telkia būtent prie mūsų, kur mes esam jokia grėsmė. Tuo metu beje, tai buvo visiškas nusiginklavimas visos Europos dalies, nes visi mažino savo karinius biudžetus, dėja įskaitant ir mus, buvo krizė didžiulė ir ekonominė finansinė. Ir atsakymas buvo tuomet iš amerikiečių, kad Putinas ruošiasi testuoti NATO. Ir kad jeigu NATO liks situacija tokia pat, vakaruose gynybai bus skiriama tiek mažai dėmesio, kaip buvo tada, tai gali būti, kad maždaug 2019 metais pagal tuometinę situaciją Putinas galėjo būti pasiruošęs jau turėdamas viršenybę didžiulę šitam regione, bandyti testuoti, atkirpti kokį gabaliuką Narvos, daryti kokį nors karo imitacija ar kažką panašaus, kur nors Daugpilį ar kur nors kitur, ar Lietuvoj per kokį nors karinį tranzitą, arba tiesiog kirpti per šitą Suvalkų vadinamą koridorių ir taip pastatyti vakarus prieš faktą, kad jau viskas padaryta. Dar pagrasinus brandoliniu ginklu, ką jie savo pratybose darydavo, maždaug pastatyti vakarus į tokią padėtį, kad jie tiesiog fiziškai negalėtų mūsų apginti. Tačiau 14 metais įvyko Ukraina, įvyko Ukrainos revoliucija, įvyko aneksija Rusijos Krymo. Aišku, jie tam tuo metu nebuvo ruošiasi. Jie galvojo, kad per Janukovyčių Ukrainą paims ir kaip šiltą vilną suvinios ir savaime per vidaus vystymosi procesus. Ir ukrainiečiai mus išgelbėjo. Aš taip esu įsitikinus. Tuo metu ukrainiečiai mus išgelbėjo. Žuvo daug žmonių, tūkstančiai. Tačiau Putinas atsitraukė nuo to pirminio plano dėl blitzkrygo, dėl staigios atakos prieš NATO. Mes esam tik įrankis prieš NATO. Šiandien jisai, man atrodo, sugrįžta atgal į tą pačią savo sumastytą planą. Ir šita ataka yra ne tik prieš Ukrainą. Ukraina yra labai svarbi. Ir galbūt per Ukrainą ir bus tas išbandymas prieš NATO. Bet pagrindinis jo tikslas yra suardyti vakarų vakarus kaip demokratijas, išstumti Jungtinės Amerikos valstijas iš Europos kontinento visiškai, parodyti, kad Jungtinės Amerikos valstijos ir NATO, ir Europos Sąjunga nepajėgus veikti vieningai ir aktyviai. Ir toks yra, turėdamas tokį tikslą ir tokį įsitikinimą, manau, kad galvoja, kad dabar tinkamas momentas. Vokietijoje nebėra Angelos Merkel, Prancūzija prieš rinkimus, Jungtinėse Amerikos valstijose jis mano, kad yra prezidentas, nėra pakankamai stiprus, Amerika susiskaldžiusi, Ukrainoje irgi visokios įtampos, jam 24 metai dar yra laiko tam tikro, sudaužė, užgniaužė savo vidinę bet kokią nors opoziciją viduj Rusijos ir manau, jisai bando va tokiu keliu dabar išbandyti vakarus. Ar jis eis toliau su plataus masto ataka kokia nors prieš NATO, aš abejoju, dėl to, kad iki tol jisai veikdavo maždaug iki 5 straipsnio ribos. Tai Ukraina gali būti tas, kuris bus iki 5 straipsnio ribos, kur pats NATO nėra NATO narė, bet vis dėlto sukėlė, jau dabar sukėlė labai daug chaoso, įtampų ir padarė daug žalos, grasindamas sukelti karą visiems mum. Tai va toks mano matymas tą dieną, kaip tu sakai, tokia įdomi.
Jo, tai turbūt čia negali ginčyti su tuo, be abejo, kad įvairiai galima vertinti visas priežastis, kurios lemia tokį Putino veikimą. Aš čia nemažai bandau įžiūrėti ir to, kad iš tikrųjų Kremlius jaučia, kad režimo pamatai silpnėja ir todėl skuba. Taip. Na, tą matom iš to, kad autoritariniai režimai aplinkui, toj posovietiniai erdvėjai, Baltarusija, Kazakstanas pradeda drebėti, virpėti, žmonės nebenori, nebėra lojalus tokiam režimam. Toj pačioj Rusijoje Dūmos rinkimai parodė, kad Putinui reikia labai jau daug prirašyti savo partijai balsų falsifikuojant, kad parodytų kažkokį ten 50%, realiai gavo 30%. Tai visi tie dalykai turbūt susideda į vieną vietą. Iš vienos pusės yra karinių požiūrių. Rusija yra modernizavusi, sudėjus didelius resursus ir Putinui norisi, taip sakant, parodyti, kad jis čia yra stiprus ir galingas, turi pajėgų. Iš kitos pusės jaučia, kad geopolitiškai ir tiek viduj, tiek išoriai įtakos nedidėja, o tik tai mažėja. Ir todėl yra noro tokia eiti, nu, kaip aš taip liaudiškai sakau, noras pasimuš dabar. Kol dar jėgos taip... O be to Ukraina jiems labai svarbi. Jie bijo permainų Ukrainoje. Antras dalykas, taip, Ukraina yra labai, labai svarbi. Ir čia vėl, ką mes gal taip nesam pastebėję giliau, ir čia vat, vienas iš mūsų dažnų pašnekovų mūsų tuose seminaruose, kuriuos čia vis darom, Europiškos Rusijos draugų forumo seminarus internete, kuriuos galima dar pasižiūrėti YouTube'e. Tai Andrejus Pankovskis yra atkreipęs dėmesį į tai, kad Putino štai šitą paskutinę agresyvioji bangą, kuri dabar prasidėjo, nuo praeitų metų turbūt lapkričio pabaigos gruodžio mėnesio, labai sutampa su Jungtinių Amerikos valstijų ir Ukrainos pasirašyta strateginio saugumo nauja chartija, kurioje labai aiškiai įvardinta, kad Rusija yra agresorė Ukrainoje, kad Amerika remia Ukrainos NATO narystės perspektyvą ir kad Jungtinės Amerikos valstijos suteiks gynybinę ginkluotę taip pačiai Ukrainai. Po to prasidėjo ir visi čia, taip sakant, tie reikalavimai sklindantis iš Putino. Dabar dar vienas dalykas, iš tikrųjų, na, ką mes turim turbūt pastebėti, kad Kremlius ne tik modernizavo savo ginkluotę ir čia sutelkė tą kariuomenę vakarų pasienį jau pakankamai senai, prie Ukrainos dabar sutelkęs, bet taip pat įsitvirtino Europoje ir dabar mes pamatom tas silpnasias vietas, kaip iš tikrųjų dominuojantis dujų tiekėjas. Ir, sakykime, dabar turim tą pačią problemą, kurią čia visi jau svarsto. Vokietija nepritarė ginklų tiekimui Ukrainai, įvairių kitų ten pareiškimų pasigirsta. Na, tai galų gale gali pamatyti labai paprastą priežastį. Vokietijos naudojamų dujų, visų sunaudojamų dujų, kiekė 50% užima dujos tiekiamos Gazprom. Vienu žodžiu, reikia nepriklausomybės nuo Rusijos. Jo, ir Vokietija dėja neturi pakankamo alternatyvų kiekio, na, ta prasme, terminalų suskysino dujom ir taip toliau, ir tai tampa visos Europos saugumo problema, žinant, kokią įtaką turi Vokietija. Šalia to dar, ką padarė dabar, vat, galima vėlgi susieti labai, labai paprastai, ką darė Gazpromas nuo pat rudens pabaigos, ėmėsi manipuliuoti dujų kainom Europoje. Dujų kainos staiga pašoko dujų tiekimo ir iš to atsirado visos manipuliacijos dujų kainom. Dujų kainos pašoko labai aukštai. Jautrumas tam pasidarė labai didelis. Ir natūralu, kad tokiu atveju, na, tokia šalis kaip Vokietija, kuri yra taip priklausoma nuo dujų tiekimo iš Rusijos ir kuri yra tokia svarbi bendrai europiniai saugumo politikai, joje politinė valia priešintis Putino gazinimam, Kremliaus gazinimam, jinai yra susilpnėjusi. Todėl iš tikrųjų pasidaro europinė problema, kaip padėti Vokietijai išsivaduoti iš tokių priklausomybių.
Tai gali būti, kad čia turbūt ir yra viso bendro paveikslo dalis. Ir kainų kilimas tiek, kiek Rusija sugeba jomis manipuliuoti, daugiausia neduodama papildomų dujų žiemos metu, ką visą laiką darydavo. Pažiūrėkim, toj pačioj artimoji vadinamoji, kaip jie vadina kaiminystėje Rusijos Moldova, dusinama praktiškai, bandoma užsmaukti didelėm kainom, dėl to, kad 100% beveik priklauso mano Gazpromo. Bet aš taip pat noriu dar, kad mes baigiantis mūsų tam pokalbiui, Lietuvoje dažnai kritikuojama vakarai, kad nėra vienybės, žiūrėkit, va, Vokietija yra tokia, kitokia, ten kažką Kroatijos prezidentas pasakė, vėlgi kitos valstybės gal labiau atsargios žiūri į Amerikos dabar, sakykim, pasiūlymus, arba ten pasigirsta balsų, kodėl ten mūsų nepriima prie to stalo diskusijose su Kremlium. Bet ar pati Lietuva šiandien nedemonstruoja tokio mane nustebinusio truputį keisto, kai kurių, sakyčiau, nu, rimtų politinių partijų laikysena yra keista. Jeigu, sakykime, anksčiau tų krizių buvo jau Lietuvos istorijoje, toj naujausio istorijoje, po to, kai mes įstojom į NATO ir Europos Sąjungą, tai jeigu buvo labai aiški tokia proamerikietiška ir proeuropietiška laikysena, bent jau pagrindinių dviejų partijų Tėvynės sąjungos ir socialdemokratų, ir kas yra labai svarbu, tas buvo tam tikras stuburas, ypatingai mūsų laikysena stipri, būnant pozicijoje ir opozicijoje visada laikė Lietuvą šitam kely. Tai šiandien, kai aš skaitau, ką kalba Gintautas Paluckas, frakcijos vadas socialdemokratų, aš jau nekalbu apie Karbauskį, kuris ten absoliučiai vėjus kalba apie tai, kaip Lietuva turi važiuoti su Putinu vos nederėtis arba su Lukašenka. Tai kaip tu čia matai, gal tu galėtum ir mūsų čia remėjų dauguma vis tiek mus klausosi, visokių sutrikimų yra, čia kažkas išeina iš kažkur, tai pereina į kitą politinę partiją, žmonės jaudinasi, kritikuojama užsienio politika. Kaip čia atrodo, ar irgi ne veiksnys tam tikras, kuris nu, reikšmingas gali būti dėl Lietuvos pačios laikysenos? Na, jo, tai natūralu, kad Europos Sąjunga susideda iš visų šalių ir kiekviena grandis yra svarbi. Mes čia aptarėm Vokietijos galimus, taip sakant, silpnus taškus, kuriuos, na, iš tikrųjų labai svarbu būtų visai Europai, kad tos silpnybės būtų vienaip ar kitaip, kiek galima greičiau išsprendžiamos. Na, mes save turime taip pat matyti tame toj bendrų grandžių sistemoje. Na ir kai pasižiūri į šitos prabėgusius 30 metų, tai gali matyti, kokį svarbų vaidmenį iš tikrųjų Tėvynės sąjunga visada vaidino. Patinka, nepatinka, Landsbergis ten toks, kitoks, mes čia kažką irgi. Bet visą laiką išlaikėm tą labai aišku stuburą. Dėl mūsų niekados nebuvo niekam jokio abejonių. Mūsų, taip sakant, laikysena ginti demokratiją, siekti jos plėtros į rytus nuo Lietuvos, šitokiu būdu rūpintis Lietuvos saugumu, nelikti mums čia pakrašti, visada buvo vienoda, tokia pat ir nesikeičia. Ir labai reikšminga. Ir išlaikanti būtent tą taip sakant, Lietuvos kryptį. Ir dabar mes matom, kad, na, būdami štai tokia labai aiškiai ir nuosekliai besilaikanti politinė jėga ir turinti atsakomybę vyriausybei, mes galime ir Europos mastu siekti kai kurių, kad ir netokių žymių ir kartais mažiau matomų, bet pamažu poslenkiu į tos politikos pusę, kokia mum tikrai rūpi. Ir kitą kartą, na, čia galim taip graužiai pajokauti, bet Putino agresija yra pagalbininkė mum. Taip sakant, jo... Aš čia bent jau matau, kad daug žmonių įtikina Putinas mūsų politikos, dėl mūsų krypčių. Tai Putinas su Lukašenka, kaip aš sakau, kartais pajokauju, yra geriausia Europos vienitoje. Na, dabar kitų partijų, iš tikrųjų, čia vėl turbūt niekas nieko aš čia naujo nepasakysiu, jų ta laikysena gal niekad nebūdavo tokia tvirta, labai priklausydavo nuo, taip sakant, nuo nuotaikų bendrai visuomeniai, nuo to, kaip žiniasklaida ką rašo, jeigu žiniasklaidoje čia daug kritikos dėl kažkokio, taip sakant, tvirtumo nepasiduodant tenai diktatoriam, tai tada ir tos partijos pradeda sviruoti. Lygiai taip pat tie hybridiniai Putino karai ar dabar Pekino karai. Nu, mes matom, kad labai lengvai atranda Lietuvos tai politiniai bendruomeniai silpnesnės grandis. Kurie neturi stuburo. Neturi stuburo ir jos puola, taip sakant, na, atkartoti jų visą dezinformaciją, bandydamos taip, įsivaizduodamas, kad čia gaus kažkokio tai pelnysis populiarumą ir taip toliau. Dar daugiau.
ką aš matau, kur yra problema, tai iš tikrųjų tai, kad, na, dešiniai pusėje Lietuvos politinio gyvenimo. Nuo pat 90-tų metų, nu, situacija yra daug maž nesikeičianti. Esame mes, yra liberalai, liberalai tarpusavį tenai parungtiniauja, bet visą laiką ta mūsų struktūra yra labai panaši. Tuo tarpu kairiai pusėje, tokioje post-brazauskiniai pusėje, visą laiką, taip sakant, nėra jokio stabilumo. Ir partijos rungės... Ir dabar jau net užsienio politikoje nebėra stabilumo. Ir partijos, valstiečiai, socialdemokratai, darbiečiai, ten paksistai, nežinau kas dabar, dar Skvernelis čia ateina, jie rungėsi tarpusavį dėl tų pačių rinkėjų. Ir tose rungtynėse yra du instrumentai. Vienas tai, kas garsiau kritikos konservatorius, dėl to, taip sakant, čia jie galvoja, kad taip užsidirbs balų. Ir dabar dar pradeda irgi įsijungia labai stipriai, kokia bloga užsienio politika. Vat jie, taip sakant, pradeda rungtyniauti, kuris čia bus iš jų palankesnis. Bet tai pila vandenį būtent ant Putino malūno. Tai absoliučiai taip. Tai šitoj vietoj vėlgi, Tėvynės sąjungos, tas vaidmuo, nesvarbu, kokie tenai populiarumo reitingai kyla, leidžiasi, ar dar kas nors, ar ten gundo iš šonų pereiti ar nepereiti, Tėvynės sąjungos vaidmuo visą laiką lieka tas pats. Išlikti tuo pačiu tvirtu, garantuotu stuburu ir išlaikyti Lietuvos kryptį labai aiškiai. Kovo 11-osios kryptį. Kovo 11-osios kryptį. Tai ačiū visiems ir linkiu tvirtybės. Lengvas kelias, ne mūsų kelias, sakė klasikai.